Ne, aš manau, kad užtenka paminėti dažniausiai šiandien mūsų pokalbė minimus tuos, sakysim, nuo Žemaitaičio iki visų kitų. Mm. Va šitie kadrai, kurie dalyvavo, būtent šitie vėgėjai, vien jų dalyvavimas visiškai, sakysim, yra absoliuti reputacinė žala. Ja. Visiškai. Nes, na, aš neįsivaizduoju. Gerai, galima ginčytis, kad Sinkevičius, nors ir tratijo tas pinigus, Žilvinas tratės apskritai tokiom užtratytom rusiškom smegenim, bet dar gali ginčytis dėl kai kurių, bet konstitucinio teismo pripažinta antisemitinių pasisakymų autorių kviesti. Tu negali kviesti, ne. Gal jis buvo lydintis asmuo, jis gėdė... Nesvarbu, vis tiek jisai turi, čia yra protokolo skyrius, už kurį vis tiek už savo komandą atsako prezidentas. Ir tu gali bandyti... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.